pradėkim nuo to, kad aš absoliučiai esu įstikinęs, kad mintis apie savižudybę yra apskritai tokios žmogiškos egzistencijos dalis. Ta prasme, daugybė žmonių, jeigu taip yra pakankamai atviri ir sąžiningi su savim, tai gali atrasti, kad kažkada jiem tokia mintis šmėkštelėjo. Sveiki, su jumis Nebegėda LT tinklalaidė Sultis. Aš esu Julija Šatkauskaitė, mane galite prisiminti iš tinklalaidžių Kaip gyti po prievartos, taip pat Begėdės mergos apie seksą ir Begėdžiai bernai apie seksą, o taip pat iš Nebegėdos stand-up. Nebegėdos tinklalaidės galite rasti Spotify, iPhone podcast, Podbean ir YouTube platformose. Šiandienos tinklalaidės epizodą remia ekologiška ir natūrali kosmetika Žiedė. Jis sukurta bendradarbiaujant farmacijos, aromaterapijos ir kosmetologijos specialistams. O panaudoję savo kosmetikos priemonę, galite tuščią buteliuką drąsiai nešti atgal į vaistinę. Jis bus panaudotas kitoms kosmetikos priemonės. Pati esu naudojus Žiedės aromatinius aliejus, jie man patiko ne tik dėl to, kad yra ekologiški ir propaguoja daugkartinį indelių panaudojimą. Žiedė yra labai įdomių ir subtilių kvapų mišinių, kurie man buvo labai malonus atradimas. O dabar apie šiandienos pokalbį. Rugsėjo 10 diena buvo pasaulinė savižudybių diena. Pasaulio kontekste 2018 metais vis dar buvome labai aukštai pagal savižudybių skaičių. Tai ketvirtoje vietoje. Europos Sąjungoje mūsų šalis turi didžiausią savižudybių skaičių. Apie 3 kartus viršėjame Europos Sąjungos vidurkį, jeigu neklystu. Tačiau manau, galime pasidžiaugti, kad nuo 2000 metų statistika sako, kad savižudybių skaičius Lietuvoje tendencingai mažėja, o šalies vystoma prevencijos ir pagalbos krizė išgyvenantiems politika yra laikoma viena iš efektyviausių. Net girdėjau, kad siūloma kaip pavyzdys kitoms šalims. Šiandien kalbėsiuosi su žmogumi, kuris yra skyręs daugybę laiko ir energijos šiai problemai nagrinėti. Su manimi studijoje sociologijos mokslo daktaras, psichologas ir psichoterapeutas Paulius Skruibis. Socialinių mokslo daktaras. Aha. Ai, ne sociologijos, o socialinių mokslo daktaras. Atsiprašau. Manau, aš nesuklysiu pasakydama, kad jūs esate vienas aktyviausių savižudybių prevencijos tyrėjų. Ir taip pat prevencijos kūrėjų. Jūs šią temą nagrinėjate ir teoriniu, ir praktiniu atžvilgiu. Jūs esate jaunimo linijos dalininkas, konsultantas, savanoris ir netgi, jeigu neklystu, vienu metu buvote direktorius šios. Taip, taip pat VŠI jaunimo psichologinės paramos centro psichologas, vaikų ir jaunimo klubo Raganiukė direktorius, daugybės knygų ir mokslinių straipsnių nagrinėjančių savižudybės temą koautorius. Pauliau, jūs bakalauro darbe, jau bakalauro darbe gilinutės į šią problemą. Jūsų darbo tema buvo medicinos ir psichologijos studentų ir krizių įveikimos tarnybos savanorių nuostatos savižudybių atžvilgių. Atrodo, kad visą laiką kryptingai ieškojote ir tyrinėjote tas priežastis ir ieškojote galimų sprendimų. Ar galiu paklausti, kaip šita tema atėjo pas jūs? Taip, iš tikrųjų kryptingai ir ta tema atėjo taip, kad aš dar prieš įstodamas studijuoti psichologiją, aš pradėjau savanoriauti jaunimo linijoje ir jaunimo linijoje, kadangi buvo skambučiai ir tikrai dalis jų nemaža apie žmonių, kurie turi minčių apie savižudybę, tai ta tema pasirodė įdomi, kai rinkausi bakalauro, paskui vėliau magistro darbus. Paskui aš, kai pradėjau daugiau apie tai galvoti, tai ir kitų turbūt priežasčių yra, kaip visą laiką psichologai daug ko linkia ieškoti ten vaikystę ir panašiai, tai aš prisimenu,
kad mano mama, jinai mirus yra, bet ten dėl kitų priežasčių, vaikystė jinai taip netiesiogiai, bet kažkaip tai apie tai sakydavo, kad vat, pasimsiu tabletės ir išgersiu ir taip ir bus. Ir aš tuo metu, kai rinkausi tas temas, aš tikrai negalvojau, kad aš jas renkuosi vat, būtent dėl to, bet manau, kad tai, ką aš girdėjau, man vis tiek buvo įstrigę, aš tą labai ryškiai prisimenu ir dabar, tai turbūt irgi kažkokią tai įtaką turėjo. Tuo metu, kai rinkausi, tai buvo ta patirtis jaunimo linijos ar arčiausiai ir dėl to buvo aktualu. Kaip įdomu, nes yra tas stereotipas, kad žmogus, kuris kalba apie savižudybę arba grasina savižudybę, čia, aišku, skirtingi dalykai, bet tarkim, toks stereotipas yra, kad jeigu žmogus kalba apie savižudybę, tai jisai to nepadarys. Kaip manote, ar čia yra kažkokios tiesos, ar tai galioja tik tai tam tikrais atvejais? Kažkokios tiesos galima pamatyti iš tos pusės, kad žmonės tikrai dažniau kalba arba dažniau grasina, negu tą padaro. Bet tai tikrai nereiškia, kad tie, kurie kalba, to nepadarys. Tai čia yra tikrai tas stereotipas didžiaja dalim neteisingas ir toksai pavojingas. Nes jeigu mes nuvertinam, kad tą žmogų, kuris kažkaip kalba, ar tiesiai, ar netiesiogiai, o galbūt netgi gazdina, aš tą padarysiu, tai grasina tuo, tai jeigu mes tą taip žiūrim, kad ne, čia to nebus, tai galim labai smarkiai suklysti. Iš tikrųjų, dar netgi šiandien vieną tokią studiją mokslinę skaičiau apie iš daugybės tyrimų surinktus duomenis, metaanalizę apie tai, kad bent pusiai atvejų žmonės, kurie nusižudo, yra komunikavę savo intenciją, kad jie tą ketina padaryti. Tai iš tikrųjų ir tuos tyrimus, kuriuos mes čia Lietuvoje darom su Vilniaus universiteto suicidologijos tyrimų centru, tai mes irgi tą patį matom, kad daugiau negu pusė žmonių artimiesiam yra kažkaip tai tiesiau arba mažiau tiesiai sakė, kad jie tą ketina padaryti. Jeigu tokias žiūrėtume visai netgi netiesioginės užuominas, pavyzdžiui, ten žmogus sako, ai, kam man čia reikės tų teisių, nebereikės man tų teisių daugiau, tai tada tas procentas būtų dar didesnis, galbūt ten du trešdaliai. Bet taip vat, gana tiesiai, tai apie pusę žmonių pasako apie tai. O kaip tuomet atskirti, nes tarkim, aš esu girdėjus ir iš savo močiutės pasakojimus, kad vat, mano senelis, kuris kai jaunystėje jie ten tarsi susitikinėjo, jisai jai grasino, kad nusižudys, jeigu jinai už jo netekės. Kaip atskirti, kad žmogui iš tiesų yra blogai ir jis kalba apie savižudybę dėl to, kad jam yra blogai, o nuo žmogaus, kuris tai naudoja pasiekti savo tikslams? Tai nebūtinai du dalykai, kurie tarpusavį, kaip čia pasakyti, nesusiję. Ta prasme, jie gali eiti kartu ir čia žmogus gali ir galvoti apie savižudybę ir jam būti blogai ir jisai gali naudoti tą komunikaciją savo tikslams pasiekti. Ir netgi sakyčiau, turbūt dažnai tai eina kartu. Ir tai, kad žmogus gazdina, grasina, kad jisai tą padarys. Pavyzdžiui, net ir tokiai šantažo situacijoje, jeigu tu netekėsi arba paliksi mane, tai nereiškia, kad jis to nepadarys. Ir mes iš savo, vėlgi, ir tyrimų matom, kad būna tokių situacijų, kad žmonės grasina, gazdina ir tai padaro. Tai dėl to mano patarimas būtų vienas visą laiką į tai reaguoti rimtai, kad žmogus gali tą padaryti. Tai nereiškia, kad reikia šantažui pasiduoti, aš tikrai to nesiūlau. Ta prasme, nemanau, kad ten, jeigu apie santykius kalbam, kad tai yra kažkokia gera perspektyva santykių ir apskritai geras būdas su savim elgtis, jeigu aš darau kažką, tai ko aš nenoriu, bet dėl to, kad mane šantažuoja taip daryti. Tai čia vienas dalykas, bet antras, to žmogaus
pasakymus, ketinimus, grasinimus aš siūlyčiau priimti rimtai ir tada galvoti, okay, galbūt aš jam negaliu padėti, bet tai rodo, kad tam žmogui tikrai kažkokios pagalbos gali reikėti ir galbūt yra kažkokie kiti žmonės aplinkui, kurie jam galėtų padėti. Ne, nereaguočiau tai kaip nerimtą dalyką. Apskritai, gal čia aš sulyginčiau toks, dažnai tą pavyzdį prisimenu, čia panašiai kaip oro uoste. Pasakyk, kad turi bombą, visų pirma reakcija tai bus labai rimta, nors turbūt tikimybė, netgi kad žmogus, kuris pasakė, kad pas jį yra bomba ten bagaže, kad jisai tikrai tą turi bombą ir ją susprogdins, netgi turbūt yra žymiai mažesnė negu tuo atveju, kai žmogus sako, aš nusižudysiu, jeigu ten tu tą ar aną, bet vis tiek į tai reaguojama labai rimtai, todėl kad kaina labai didelė. Paskui išsiaiškinsim, ar ten rimtai, nerimtai buvo. Tai čia irgi, tikrai aš siūlau reaguoti tai rimtai, grasina, negrasina. Gerai. Vadinasi, reaguoti reikia, bet turbūt yra labai svarbu ir kaip būtent reaguoti. Manau, čia vienas yra iš opiausių klausimų, nes, na, tarkim, aš pati patiriu įvairių epizodų savo gyvenime ir labai skirtingai žmonės priima, kai tu pradedi kalbėti apie tas mintis. Ir iš kai kurių žmonių reakcijų tu pasijauti daug, daug blogiau. Tarkim, na, yra draugė, kuri, jeigu ką nors pasakai apie tai, kad ten tau sunku, ar ten tokios ir tokios mintis ateina, jinai iš karto ima dalinti patarimus, aiškinti, kaip čia yra, iš tikrųjų, čia yra viskas tavo galvoje, tu pats nusprendi, ar tu, ir tu pats renkiesi, tai tu čia, reiškia, tiesiog turi pakeisti požiūrį ir viskas susitvarkys. Ir taip, aš nežinau, galbūt skirtingiems žmonėms tai girdėti skirtingai veikia, bet man tai atrodo, o dieve, nu aš toks nevykėlis, aš negaliu susitvarkyti su kažkokiu tokiu miniatiūriniu dalykėliu. Op, ir kitaip galvoju. Tai kokia vis dėlto yra rekomenduojama reakcija, išgirdus, kad žmogus galvoja apie tokius dalykus? Aš galvoju dar apie tą, vat, kur dabar sakė, tai man taip atrodo, kad dažnai tai yra apie tai, kad mums žiauriai sunku būti su kito žmogaus tokiom sunkiais jausmais, sunkiom emocijom, beviltiškumu ir mintim, kad aš visai gal ir nebenoriu gyventi ir tada labai norisi jį kažkaip tai nu, kad jis geriau jaustųsi ir mes tarsi bandom jį ten kažkaip taip pralinksminti, energingesnį padaryti ir tada turbūt čia ir atsiranda tas prasilenkimas, pradedam sakyti kažkokius patarimus, kurie, na, jeigu būtų taip lengva tam žmogui toj būsenoj kažką paimti, kitaip pradėti galvoti ar daryti, tai jis būtų tą seniausiai padaręs. Tai tą galima suprasti, bet tas iš tikrųjų, aš turbūt negirdėjau, kad kažkam tas būtų labai padėję. Tai jeigu kalbame apie pagalbą, tai irgi turbūt vat, reikėtų tas bent kelias situacijas išskirti. Viena situacija yra vat, tokia, kaip dabar kalbam, ar ne, kad žmogus turi minčių apie savižudybę, kalba apie tai, sako, kad jam taip yra, arba užsimena apie tas mintis. Tai čia iš tikrųjų geriausia pagalba būtų tiesiog būti gerų klausytojų, niekur neskubančių gerų klausytojų, kuris visų pirma pabando įsigilinti, o dėl ko tu taip galvoji. Nes tikrai, jeigu tu galvoji apie savižudybę, tu turi tam priežasčių, kažkokių rimtų priežasčių, nesvarbu, kaip jos iš šalies gali atrodyti. Bet nu, žmogus turi kažkokių tai jausmų, išgyvenimų, patirčių ar dar kažko, dėl ko tos mintis apie savižudybę ateina. Tai aš sakyčiau, pirmas dalykas tai yra tiesiog būti tokiu kantriu gerų klausytojų. Antras dalykas, apskritai nebijoti, neišsigasti tos temos savižudybę, čia labai tinka visas nebegėda pavadinimas ir koncepcija, nes iš tikrųjų žmonės labai gėdinasi, mes kaip visuomenė labai gėdos daug turim apie visą tai, kas savižudybė yra susiję, tai vien jau to žodžio savižudybė, minėjimas, klausimas tiesus, tai palauk, čia tu apie ką kalbi, apie savižudybę kalbi, yra jau toks, na, žingsnis į atvirumą, mažesnė gėda ir kad galima apie tai kalbėti. Tai vat kol kas, sakyčiau, du dalykai, tai yra
nebijoti tiesiai kalbėti apie savižudybę ir būti kantriu klausytoju, kuris bando visų pirma suprasti, dėl ko žmogus galvoja apie savižudybę. Ir tas tikrai labai padeda tada išsikalbėti, pamatyti galbūt tą situaciją kitaip, o gal tiesiog to pokalbio užtenka. Trečias dalykas, jeigu žmogus yra kažkokioj tokioj situacijoje, kur tos mintis kartojasi, arba jis ne tai, kad karts nuo karto apie tai galvoja, bet sako, aš vat ketinu dabar tą padaryti artimiausių metų, tai aš sakyčiau, kad gera mintis būtų vis tiek ieškoti galbūt su to artimo pagalba ieškoti profesionalios pagalbos. Tai čia trečias žingsnis. Bet kažkaip kitai būtų toje situacijoje, jeigu pavyzdžiui, vat, tą pavyzdį su jūsų močiutė prisimenu. Tai jeigu jum kažkoks žmogus sako, jeigu tu to ar ano nepadarysi, tai aš nusižudysiu. Tai čia tie mano trys patarimai gal mažiau tinka, ar ne? Yra labai sunku būti tokiu kantriu klausytoju, bandyti įsigilinti, kokios čia yra priežastis tos rimtos. Tai čia aš jau truputį kitaip sakyčiau, aš tada sakyčiau, visų pirma, svarbu galvoti ir apie save, kad aš neprivalau kažko tai daryti, net jeigu kitas žmogus stato ant to savo gyvybę. Bet man taip pat nebūtina jo kaip nors sumenkinti ir sakyti, tu to nepadarysi, tu tik gąsdini, čia pagąsdinsi. Aš to tikrai nesiūlyčiau nedaryti, tai provokuoja. Ir tada galvoti kaip tik, kad turbūt aš esu, nesu geriausioj pozicijoje padėti tam žmogui. Jeigu manim šantažuoja, man labai sunku būti pagalbos kažkokiu tai teikėjų. Tai aš tada galvočiau, gal aš galiu kažkam tai iš aplinkos, kurie turi kitą santykį su tuo žmogum pasakyti, žiūrėk, man atrodo, kad ten rimti reikalai vyksta, tas žmogus galvoja apie savižudybę, jis sako, kad tai padarys, jeigu aš kažko nepadarysiu, aš negaliu to nepadaryti, nes čia yra mano gyvenimas, bet man atrodo, kad jam reikia pagalbos, gal tu ar kažkas kitas gali padėti, nes čia rimta situacija vyksta. Čia labai gera mintis yra, kad tu neprivalai prisimti to 100% atsakomybės, bet gali padėti per aplinkui. Aš manau, kad tiesiog labai keblu, aš nelabai įsivaizduoju, jeigu manim kažkas šantažuoja, kaip aš galiu padėti tuo metu. Ir dar labai man patiko, kad klausti klausimus, kad nes iš tikrųjų dažnai turbūt žmogus, kuris patiria tas mintis, nebūtinai reiškia, kad jis iš tiesų nori nusižudyti, bet tai, kad jis yra užstrigęs su tomis mintimis ir nežino, dažnai, manau, yra, nežino kodėl, nežino priežasties, kai tu užduodi klausimą, kodėl, dėl ko tau kilo tokios mintis, galbūt jis pats iš tikrųjų turi daugiau šansų atrasti atsakymą ir tada jau yra įgalus kažkokius sprendimus daryti, kurie pakeistų tokią situaciją. Ir kaip sakai, tas čia yra vis tiek procesas labai, labai didelis. Kažkas tai gali būti to proceso, savižudybė kaip procesas. Kažkas gali būti toje vietoje, kur galvoja apie savižudybę, net tokių minčių ateina. Galbūt svarsto, kad jeigu daugiau taip tęsis, nepasikeis, galbūt aš prieisiu tą tašką, kad aš tą padarysiu, bet aš aktyviai tuo metu neplanuoju. Kažkas gali būti visai kitam taške, kur aš jau galbūt galvojau apie tai, gal 10 kartų praėjau tą ciklą, galvojau, persigalvojau, bet dabar aš jaučiu, kad aš viskas, aš nematau vilties, aš netikiu, kad man kažkas padės, aš netikiu, kad aš galiu kažkaip išsikapstyti, tai yra vienintelė išeitis, aš tą padarysiu rytoj, aš turiu su kuo, aš žinau kur, ir tai yra na, vat, irgi skirtingos situacijos, jeigu vienu atveju galbūt tas iš tikrųjų pokalbis, kalbėjimas tiesiog padeda žmogui susidėlioti mintis, pačiam geriau suprasti, kaip čia yra. Ir apskritai, kad su kažkuo galiu pasikalbėti tokia tema, jau yra daug. Bet gal šitam žmogui, kuris jau yra ant ribos, to gali neužtekti. Gal čia aš sakyčiau, gal reikėtų galvoti, o kur mes galim daugiau pagalbos gauti. Nes šiaip aš tikiu ir iš patirties ir iš tyrimų įvairių, bet labiausiai iš patirties, kad tikrai galima net ir tokioje situacijoje žmogui padėti. Tiktais
kas sudėtinga, pavyzdžiui, jeigu vat, dabar kažkas klauso arba žiūri ir yra vat, toj vietoje, ar ne, tokioj nevilty ir galvoja, kad nieks man nepadės, aš pats esu kažkoks, kuriam neįmanoma padėti ir aš nebeturiu, jeigu nebematau vilties, tai kokį aš tikėjimą turiu, kad ta būsena gali keistis. Jinai tikrai gali keistis. Nėra taip lengva, kad pradėk galvoti pozityviau arba ten, nežinau, dar kažkoks patarimas. Dažnai tai yra apie labai sunkų darbą su, nežinau, psichoterapinį darbą, galbūt reikia vaistų, galbūt reikia ir to, bet ta būsena gali keistis. Ir kai ta būsena pasikeičia, aš sakyčiau taip, jeigu tu gali atidėti tą sprendimą tol, kol ta būsena pasikeis ir tau pasikeitus tai būsenai, vis dar atrodys, kad tai yra geriausias sprendimas, nu, nieks negali atimti to sprendimo. Bet kas dažnai atsitinka, kad kai ta būsena pasikeičia, kitaip pradeda atrodyti, tas akiratis pasidaro platesnis, kažkokie kiti variantai pradeda matytis. Jūsų nemažai darbų nagrinėja nuostatas savižudybių atžvilgių ir kaip tai veikia tą problemą. Tai su kokiomis būtent nuostatomis visuomenėje mes susiduriam? Tai tos nuostatos, va, iš dalies, kur kalbėjom, kad pavyzdžiui, tai nerimta, kad tie, kurie žmonės kalba, kad to nepadarys, arba kad neįmanoma padėti žmogui, kuris galvoja apie savižudybę, arba kad yra kažkokia viena aiški priežastis, ar ten ekonomika, ar ten, na, sakykime, ekonominė situacija, ar ten dar kažkas, tai vat tokių nuostatų yra, bet kas irgi matosi, jos pradeda keistis, vat, kai darai įžangą į šitą laidą, tai, sakykime, kad tokia efektyviai veikianti pagalbos sistema, aš gal taip optimistiškai negalvočiau, man atrodo, kad mūsų pagalbos sistemų yra žiauriai daug spragų ir jinai tikrai neveikia nei iš tolo tiek efektyviai, kiek jinai turėtų. Galbūt jinai keičiasi, tikrai, negalbūt, tikrai keičiasi ir tas gerai, bet kas dar greičiau keičiasi, tai vat žmonių nuostatos keičiasi. Iš tikrųjų, mes turim visuomenės nuomenės tyrimų apklausas ir ten matosi, kad žmonės kitaip per kelis metus kitaip pradėjo žiūrėti ir tai, kad jo, jeigu kalba, tai gali būti rimta, kad galima padėti žmogui. Apskritai, aš manau, kad per kokius 5 metus požiūris nuostata į emocinę sveikatą, į psichologinę pagalbą labai iš esmės pasikeitė. Jeigu mes ne visur, kaip visą laiką, galbūt didžiuose miestuose Vilniuje ypač, ir tada kitur tas viskas vyksta žymiai lėčiau, bet, pavyzdžiui, Vilniuje man netgi neišeina kalbėti apie stigmą kreiptis pagalbos, pavyzdžiui, psichologinės, kaip tokia pačia rimčiausia kliūtį. Nes man atrodo, ne čia rimčiausia kliūtis. Rimčiausia kliūtis, kad žmonės nori jos kreiptis, bet neranda kur, ta prasme, tiek tam valstybiniam sektoriu, kur nemokama, bet netgi ir privačiam, kurie nori susimokėti, jie suduria su to, kad reikia ten laukti mėnesį, 2, 3 ar kažkiek. Tai čia yra didesnė problema, kuri atspindi tą nuostatą, kad nei pasikeitė. Ne tai, kad žmonės vengia jos kreiptis, nei tiesiog sunkiai vis dar prieinam. Ja, iš tiesų, tam galiu pritarti. Aš pati, kuomet ieškojau būtent profesionalios pagalbos, tai susidūriau su tuo dalyku, kad beveik nemažai iš tikrųjų klinikų, kurios teikia tą psichoterapijos pagalbą, paskambinus, jos, tarkim, sutikimą gali paskirti po 3 mėnesių, po 4 mėnesių. Aš suprantu, kad tai dar 3-4 mėnesius, aš nežinau, nu kaip, ta prasme, ir ką iki tol daryti. Ir kas iš tikrųjų mane nustebino, tai kad viešajame sektoriuje aš pagalbą susiradau greičiau negu privačiame. Ir tai buvo taip, kaip taip yra. Ar čia tapo kažkokiu populiariu labai dalyku, bet nu kita vertus turbūt daugybė žmonių iš tikrųjų tos pagalbos ieško. Taip, tai tikrai tapo populiariu dalyku, ta prasme, kad daug žmonių tos pagalbos ieško, mato prasme ir man atrodo, kad labai daug yra paruošiama psichologų, psichoterapeutų, bet turbūt tas poreikis šiuo metu yra dar didesnis ir aš iš tikrųjų pats kaip konsultuojantis psichologas, tai vis dažniau girdžiu, gal ne tai, kad labai dažnai, bet vis dažniau girdžiu, kai žmogus ateina ir sako,
šiaip tai visi mano pažįstami, ar ten, nežinau, didelė dalis mano pažįstamų draugų vaikšto, aš pagalvojau, gal ir man reikėtų ateiti. Tai tikrai turbūt rodo apie tą populiarumą. Ir turbūt mes, jeigu kalbėtume apie situaciją kokiam mažam Lietuvos miestelinai būtų kitokia, ganėtinai kitokia, bet Vilniuje didžiuose miestuose jinai yra tokia. Tai nėra apie tai, kad žmonės turi daugiau problemų. Tikrai ne apie tai. Tiesiog žmonės pagaliau jaučia, kad kažką su tom problemom galima daryti, kad gal... Ir jie turi, sakykim, nebegėda taip tą daryti, ir jie turi resursų, ką su tuo daryti, ten susimokėti už konsultacijas, gal galia resursų supratimo, kad pavyzdžiui, psichoterapinė pagalba gali padėti. Tai čia yra kaip tik labai labai teigiamas veiksnys. Dar kalbant apie tą gėdą, anksčiau tai tikrai būdavo, aš atsimenu, jeigu kažkas ten giminiai nusižudo, tai ten tas, pasakoma, pasikorė. Taip, nu, su tokiu, kur ten tik tai pašnipždom, tik tai kažkokiam aplinkybėm, kur ta informacija būtina be jos kažkaip niekas nesiriša. Dabar, iš tikrųjų, aš ir pati jaučiu, kad tai vis labiau yra vystama ta tema. Ir man vienas iš tokių įdomių buvo dalykų, kad tarkim, žmonės, kurių artimasis nusižudė, jie iš tikrųjų tampa didesniu rizikos faktoriumi. Taip pat žmogus, kuris, tarkim, vienas iki bandė nusižudyti ir nepavyko, tai jisai, jo rizika nusižudyti irgi labai baisiai išauga. Taip. Čia tik, žinot, du dalykai, ta prasme, kad visa tai yra tiesa ir praradus artimai dėl savižudybės ir pačiam mėginus nusižudyti, ta sąlyginė rizika, ta prasme, labiau tikėtina, kad tas žmogus gali pats nusižudyti, jinai tikrai išauga, ženkliai išauga palyginus su visais kitais. Bet tai niekaip nereiškia kažkokio tai pasmerkimo. Labai nesinorėtų, kad žmonės priimtų tai, kad jeigu mano artimasis nusižudė, arba jeigu aš mėginau nusižudyti, tai jau yra kaip ir aišku, kaip ten toliau viskas dėstys. Ne. Didžioji dalis žmonių po pirmo mėginimo nusižudyti neturi daugiau nei vieno mėginimo nusižudyti ir neturi, nenusižudo. Tiesiog tos grupės, sakykim, tą patirtį turinčių žmonių, sąlyginė rizika, jeigu lygintume su visais kitais, kurie nebandė žudytis, jis tikrai išauga, ženkliai išauga. Bet didžioji dalis jų nusižudys ir ypač, jeigu jie kažką tai darys dėl to, ta prasme, su pagalba, medicinė, psichologinė, psichiatrinė, kokios tuo metu reikia, nes skirtingos situacijos, tai jie tikrai gali savo padėti. Lygiai taip pat su nusižudžiusių žmonių artimaisiais. Iš tikrųjų, tas yra ta tendencija, kad tai padidina riziką ir irgi įdomiai padidina, kad pavyzdžiui, jeigu vaikas netenka savo artimo, pavyzdžiui, dažniausiai vieno iš tėvų, tai kadangi jis vaikas, iš karto ta rizika jinai yra mažesnė, nu, sakykime, 5-6 metų vaikas jinai yra mažesnė, bet jinai paskui kyla visą laiką gyvenimo įgoj, ta prasme, kad vėliau jis tai gali padaryti, ta tikimybė didėja. O jeigu tai yra, pavyzdžiui, ten jau paauglys arba suaugęs, ta rizika iš karto yra didesnė, o paskui sumažėja ir tampa mažesnė. Tai čia ir vienu ir kitu atveju, ir kai mes kalbam apie mėginimą nusižudyti arba apie artimo savižudybę, tai aš sakyčiau, kad nu, aš nežinau, tikrai visiškai nuoširdžiai tą galiu pasakyti, sakyčiau, bet kuriam artimam žmogui, neapsimeskit, kad nieko neįvyko. Įvyko tikrai labai rimti dalykai. Ir jeigu mėgino nusižudyti, tam žmogui tikrai padėtų profesionali pagalba. Net jeigu jam pačiam atrodo, kad nieko nereikia, viskas gerai, kas dažnai būna susiję su gėda, kad kaip aš čia galėjau taip, nežinau, kaip čia galėjau su manim taip atsitikti, užmirštam, žiūrėkit, nekalbėkim apie tai, viskas uždarom tą temą, nieko nemus. Retai pasiteisina tokia strategija. Geriau kaip tik kalbėti ir ieškoti pagalbos. Lygiai taip pat, kai jeigu artimo netekai dėl savižudybės, aš sakyčiau,
kas tai bebūtų, galbūt tai būtų savipagalbos grupė, kurių anksčiau nebuvo, bet irgi pasikeitė. Yra galima ateiti ne su psichologu, psichiatru kalbėti, o savipagalbos grupė apie tai. Ir tikrai išgirsti žmogui, o kaip jam buvo, kai jo artimasis nusižudė, o kaip jis jautėsi po mėnesio, kaip po pusės metų, kai metai praėjo. Ne, arba eiti pas nu, psichologą, sakykime, ir su juo kalbėti, tai tikrai čia būtų prevencija tokiu atveju. Ar kiekvienas žmogus, kuris patiria mintis, savidestruktyves mintis, galvoja apie savižudybę, ar kiekvienas žmogus turi psichikos sutrikimo, ar tai būtinai reiškia, kad žmogus turi kokių nors ligų, ar kažką, vat, Tikrai ne. Pradėkim dėl to, kad aš absoliučiai esu įstikinęs, kad mintis apie savižudybę yra apskritai tokios žmogiškos egzistencijos dalis. Ta prasme, daugybė žmonių, jeigu taip yra pakankamai atviri ir sąžiningi su savim, tai gali atrasti, kad kažkada jiem tokia mintis šmėkštelėjo. Bent jau. O šiaip tai daug žmonių galvoja apie tai daugiau ar mažiau ir tai nėra kažkas tai liguisto, patologiško savaime ir panašiai. Tai čia viena dalis. Dabar net jeigu mes galvotume ne tik apie mintis, apie savižudišką elgesį, tai aš irgi sakyčiau, kad tai, kad žmogus mėgino nusižudyti arba nusižudę, tai irgi nereiškia, kad tai būtinai yra apie psichikos sveikatą. Ar net yra daugybė įvairiausių situacijų, kurios vienos labiau apie psichikos sveikatą, kitos galbūt apie kažkokius kitus sunkumus ir problemas. Kiekviena savižudybė yra skirtinga, kaip ir žmogus yra skirtingas, tai net ir tuo atveju. Ten tikrai, kai apie savižudybės kalbam, psichologiniai sunkumai arba psichikos sutrikimai, sakykime, depresija ar ten dar kiti yra labai labai stiprus rizikos veiksnys, tai tikrai labai, labai dažnas dalykas, bet aš irgi taip neabsoliučinčiau, kad tai yra vien tik tai apie psichikos sveikatą. Apskritai, mintis apie savižudybę yra žmogiškos egzistencijos dalis, o savižudiškas elgesys, tai visų pirma yra poelgis, sprendimas, tai nėra kažkokia liga. Mes kiekvienas galim priimti vieną ar kitą sprendimą, mes galim kažkaip tai pasielgti, kartais ta riba nuo to, ar mes padarom kažkokį žingsnį, ar nepadarom, yra labai, labai tokia trapi, tai to poelgio negali pavadinti kažkokiu tai savaime sutrikimu. Galbūt yra kokie nors veiksmai, kurių žmogus gali imtis. Va, ta žmogus, kuris galvoja, šiandien paskutinė diena, rytoj viskas, aš iškeliauju. Bet visada manau, kad yra dalis žmogaus, kuri nori gyventi, kuri prisimena, kad tas gyvenimo patyrimas tikrai ne visada buvo tamsus ir juodas. Ir ką gali žmogus tokioje situacijoje bent minimalaus padaryti, kad padėti sau? Šiaip tai ta būsena, jinai gali būti tokia tikrai labai ypatinga ta būsena ant ribos. Ta prasme, man atrodo, yra lengviau pasakyti, kaip žmonės kiti gali padėti, negu kaip tas žmogus pats sau gali padėti. Dėl ko? Dėl to, kad taip kaip aš susivaizduoju, taip kaip aš susidūriau, tai yra apie tai, kad tada žmogus jaučiasi tokioj nevilty, kad jam atrodo, kad ir su juo kažkas negerai. Ir nelabai yra šansų, kad kažkas bus geriau. Ir nelabai tikiu, kad kiti gali padėti. Ir jaučiuosi taip nu, tokiuose, nežinau, taip susiraizgęs kažkame, tai iš ko neįmanoma išsiraizgyti. Ir tada kažką tai imtis aktyviai daryti, nu, pavyzdžiui, ten ieškoti tos pagalbos ar panašiai, nu, tampa taip sudėtinga. Ir tai ką tuo metu gali daryti, tai nežinau, kiek tas gali suveikti, bet viena mintis apie tai, kad net jeigu taip atrodo, kad viskas taip yra, kad su manim blogai, nebus geriau, kiti man negali padėti, viskas beviltiška, kad tai yra truputį iliuzija. Iliuzija tos būsenos, kurioje esi. Dabar taip atrodo, tikrai nuoširdžiai tikiu, kad dabar taip atrodo. Tas skausmas, jausmai, nežinau, galbūt atbukimas emocinis, jisai lemia, kad taip atrodo.
Bet jeigu nors truputį iš tos būsenos pavyktų išjudėti, pradėtų atrodyti šiek tiek kitaip. Tikrai taip. Ir tada kaip išjudėti iš to, tai vienas dalykas tiesiog pabandyti atidėti tą sprendimą vėlesniam laikui, rytojui, poryt, nes nieks negali atimti iš esmės sprendimo nusižudyti. Jisai visą laiką čia yra. Tu gali, jeigu ne šiandien, gali rytoj tą padaryti. Antras dalykas, jeigu galiu atidėti, galbūt aš galiu bent kažkam apie tai pasakyti. Nebūtinai psichologui, nebūtinai specialistui, kažkokiam žmogui, daugiau ar mažiau pažįstamam. Galų gale yra emocinės paramos telefonai, kurie yra visiškai anonimiški ir kuriem iš jų jaunimo linija, vilties linija gali paskambinti visą parą, gali parašyti kam nors, irgi ar į tas tarnybas, ar kažkur kitur. Tai tokie, nusakyčiau, keli žingsniai. Vienas, tai tas mintis, kad taip kaip dabar atrodo, taip kaip dabar jaučiuosi, taip ir yra, bet taip kaip dabar atrodo, čia truputį yra iliuzija, tas gali keistis, kaip būsena keisis. Antras dalykas, atidėti rytoj tą sprendimą. Ir trečias dalykas, rasti kažką, nu bent kažką, su kuo aš galėčiau apie tai pasikalbėti. O ilgalaikė prasme, tai taip reikėtų, vis tiek tada reikėtų ieškoti to specialisto, su kuriuo aš galiu spręsti tuos ilgalaikius dalykus, kaip aš atsirandu toj būsenoj. Ir vėlgi čia, kaip aš atsirandu toj būsenoj, aš nenoriu pasakyti, kad čia viskas tik tai žmogaus viduje yra. Ne? Aš taip pat įsivaizduoju, moteris, kuri patiria vyro smurtą. Ir tai yra vienas iš tokių labai svarbių veiksmų, dėl ko jinai taip jaučiasi. Tai nėra apie tai, kad jinai tiesiog kažkas su jie netaip, jinai atsiranda tokioj būsenoj, kad pradeda galvoti apie savižudybę. Bet jai irgi reikia iš šalies pagalbos, kas padėtų išeiti iš tos situacijos, kuri irgi labai nėra lengva išeiti. Daugybė aplinkui sakytų, tai tu palik tą vyrą, eik ir daryk kažką kitaip, bet ten taip procesas užsisuka, tau pradeda atrodyti lygiai taip pat, kad geriau nebus, kad nėra kažkokio realaus kito sprendimo, baisu, dar baisiau negu būti primušta, yra baisiau likti vienai be visiško apie kažkokio tai apibrėžtumo. Tai kaip ten bebūtų, kokios tos problemos, ar jos būtų labiau vidinės, ar jos būtų ir išorinės, vis tiek reikia ieškoti kažkokio patikimo žmogaus, kuris padėtų iš to po truputį išsikapstyti. Žinau, kad tarkim, man šitose situacijose taip labiausiai padėdavo trys dalykai. Tai pirmas buvo toks Hermano Hesės romanas Stepių vilkas, kuriame kalbėjo būtent apie šitą dalyką ir ta formuluotė, kaip tai buvo pasakyta, man kažkaip visam gyvenimui įstrigo, kad tu visada turėsi šitą galimybę, tą atsarginį išėjimą, kaip pasirinkimą. Ir nuo tos minties tu esi stipresnis dėl to, kad tu gali daugiau iškęsti tavo, ir man labai patikdavo šitas momentas, kai atrodo, kad tu viskas, tu vien esi kančioje ir niekas kitas pasaulyje neegzistuoja. Aš bent jau galėdavau tiesiog pabandyti patirti tą jausmą, kokia ta kančia ir kiek giliai jinai gali plėstis, nes aš žinau, kad jeigu vis dėlto aš jau nebeiškesiu, tai aš turėsiu šitą atsarginį išėjimą. Antras, turbūt man labiausiai padėjęs dalykas, tai kai atrandi artimųjų ar pažįstamų tarpę žmonės, kurie taip pat išgyvena šitas mintis ir gali apie tai pajokauti. Ir man tai buvo vienas iš klausimų, ar galima kalbėti apie šią temą su humoru? Jo, aš manau, kad būtina. Ta prasme, nu, ypač kai tu kalbi su žmogum, kuris galvoja apie savižudybę, bet tu turi su juo kažkokį ryšį, jeigu išeina ir apie kažką pajokauti, nedirbtinai, bet nu, tiesiog tai yra, tai man atrodo, tas labai svarbu ir, nežinau, man labai yra įstrigę tokie kolegos iš Airijos, jisai labai daug dirba su žmonėm, kurie galvoja apie savižudybę, tai jisai sakė, kad šiaip jau nėra geresnio
humoro jausmo negu pas tos žmonės, kurie galvoja apie savižudybę. Tokio kartais gal labai ironiško, kartais labai sarkastiško, bet aš manau, kad tai irgi, nu, kažkaip tai tokiose situacijose, kur viskas ant ribos, tu, man atrodo, irgi labai gali pamatyti pasaulį taip, galbūt kartais net ir tiksliau, kaip viskas yra, ir tada gali iš kažkokių dalykų pasijuokti labiau. Taip. Tai ačiū labai, Pauliau, už pokalbį. Iš tikrųjų ir naujų dalykų sužinojau, ir manau, kad ir klausytojai iš tikrųjų išgirs daug įdomių ir svarbių apsvarstymų. Taip pat labai dėkoju Katai Bitaut už garsą, Nacionaliniai Mažvydo bibliotekai už studiją, mūsų filmavimo komandai, tai yra Natalijai ir Aurelijai, kurie atvežė kamerą. Noriu pakviesti visus prenumeruoti mūsų YouTube kanalą ir naujienlaiškį, bei apsilankyti nebegeda.lt. Ačiū. Ačiū.